Aštuntos klasės gramatikos kursą baigė dvi paskaitos apie senuosius lietuviškus raštus ir lietuviškų raštų bei žodžių istoriją. Tikrai vadovėlyje yra gana įdomių užduočių, klausimų, pateikiamų komentarų, todėl nemanau, kad aš kažką jums galėčiau įdomiau pateikti, tiesiog akcentuoju jūsų dėmesį į kai kuriuos dalykus, na, o visą kitą jūs galėsite atlikti savarankiškai. Pirmiausia, tai lietuvių raštas atsirado gana vėlai ir iš pradžių buvo tiesiog tik tai sakomoji, išnekamoji kalba, manoma, kad ji yra nuo 7 amžiaus atpažįstama, na, o rašomoji kalba yra tik nuo 16 amžiaus. Čia reikėtų pirmiausia paminėti pirmąją lietuvišką knygą, kuri išėjo 16 amžiuje, 1547 metais, tai buvo Martyno Mažvido knyga Katekizmo prasti žodžiai, kuri dažniausiai trumpai yra vadinama katekizmu. Iki tol, žinoma, buvo leidžiami įvairūs raštai, daugiausia jie buvo slavų arba lotynų kalbomis, daugiausia lotynų kalbomis, bet žinoma, tuose raštuose per, na, sakykime, lietuvių kalbos formavimosi metus buvo įvairiausių madų, tendencijų, rašymų, įvairių raidžių rašymo būdų. Ir kaip žinote, mūsų kalba išsiskiria į š, ž, č raidėmis, jos per ilgą laiką arba nebuvo vartojamos, arba buvo rašoma tiesiog kitaip, dėl to labai sunku suprasti senuosius raštus. Keitėsi mados rašysenoje, tai lauštos, neapvalios raidės, tai pasvirimai įvairiausi. Taip pat vyko per tą laiką ir kalbos pakeitimai. Kalba keitėsi labai įvairiai, vieni žodžiai keitė kitus, vieni daiktai nuėjo į šalį, kiti atsirado į jų vietą ir dėl to reikėjo ir kitų žodžių. Dėl to tikrai nelengva skaityti ir tyrinėti mūsų senuosius lietuvių raštus. Dėl to yra ir atskiras mokslas, istorinė gramatika, kuri šitais darbais ir užsiima. Taip pat reikėtų paminėti ir išsilavinusiam žmogui žinoti, kad pirmąją lietuvišką gramatiką 1653 metais yra išleidęs Danielius Kleinas. Taigi jam turime būti dėkingi, kad mūsų lietuvių kalba pradėjo, na, būti taisoma, atsirado taisyklės, kažkokios normos, ar ne, dėl šito žmogaus. Na, o žodyno srityje turbūt pradininkas teisėtai gali būti laikomas Konstantinas Sirvydas, kuris, manoma, apie 1620 metus yra išleidęs trikalbį žodyną lietuvių kalba, joje buvo ir lenkų, ir lotynų kalbos. Kada susipažinsite su senaisiais lietuviškais raštais, be abejo, bus paminėtos Jono Bretkūno, Mikalojaus Daukšos pavardės, jų raštai, jų darbai buvo iš tikrųjų labai svarbus, kaip, na, mūsų rašto paminklai, pirmieji rašto paminklai. Taip pat, kadangi tai dar buvo nenorminė lietuvių kalba, įdomu dėl to, jog tie raštai yra parašyti to regiono, iš kurių kilę tie žmonės
kalba. Pavyzdžiui, Mikalojo Daukšos raštai parašyta Kėdainių tarme, reiškia, o Sirvido suvalkiečių. Žinoma, kad per ilgus metus mūsų kalbą įtakojo įvairios kaimyninės kalbos, nes buvo keistasi daiktais, prekiauta su tais žmonėmis, susiję tai ir su papročiais, ir su tikėjimu. Na, lietuviai savo kaiminystėje daugiausia bendravo su lenkais, rusais, baltarusais, taigi slavų kalba yra labai įtakojusi mūsų kalbą. Taip pat daug ryšių yra rasta ir su germanų kalba, būtent su vokiečių tauta labai bendrauta. Ir dėl to per daugelį metų mūsų kalboje yra atkeliavę ir skolinių. Vieni skoliniai yra tikrieji skoliniai, gerieji skoliniai, kuriuos mes iki dabar vartojame. Kiti skoliniai yra neteiktini ir yra vadinami barbarizmais. Tai žinoma, apie tai jūs rasite užduotyse, paskaitysite, daug kas jums jau yra ir žinoma. Ir dabar mes kartais visiškai negalvodami pasičiumpame kažkokios kitos kalbos žodį ar netgi išsireiškimą, vertalą, panaudojame konstrukcijas iš kitos kalbos. Tikrai lietuviai niekada nesakydavo, mes turime gerą laiką. Tai yra vertalas iš anglų kalbos. Mes visada sakome, gerai, praleidau laiką, buvo linksma. Ir kada jūs sakate kalbą, jūs ko gero patys pastebite, kokie yra, sakykime, kartais pažodiniai vertimai, visiškai netitinkantis mūsų kalbos. Užduotise jūs rasite sakinius su netiktinos vartosenos žodžiais, pabandykite juos pataisyti ir žinoma, kitas užduotis. Viename eilėraštyje, kurį sukūrė Mantas Šaltys, yra sakoma taip, moki žodį, rasi kelią. Žinom šitokią giesmelę, bet kažin kas kelią rodys, jei bus purvinas ta žodis. Koks žmogus visiems patinka, tai kalba jo išraiškinga, jeigu sklandžiai, nenobodžiai, jam iš lūpų trykšta žodžiai. Taigi štai tokiais žodžiais, sukurtame eilėraštyje, jūs patys suprantate, kokia buvo pagrindinė mintis, kad mes visi su jumis kalbėtume gražia, švaria, taisyklinga lietuvių kalba.